Sveiki. Pirmiausiai padėkosiu visiems, kas prisijungė prie kanalo, tai yra pamėgo kanalą, paspaudė pamėgt, paspaudė like. Aišku, visiems dėkingas, kas prisidėjo prie Contribee. Nes nepamirškit, tas, kas prisijungė prie Contribee, pirmas dalykas bus loterija. Pašaudimas 4 ginklais. Šaudykloje. Tikrais koviniais. Tai šitą loteriją darysim birželio. Oi, atsiprašau, rugpjūčio pirmą dieną. Šiandien turim šeštadienis, 22 diena, Liepos. Ir karo 514 diena. Aš nieko nekalbėjau apie 510, 11, 12, 13 dienas. Šiandien 14. Tai 14 dieną dažniausiai kalbėčiau apie 13. Tai 3 dienas buvo neapžvelgtos. Aišku, aš vėl pasiliksiu savo laisvą formatą. Tikrai, ką galėjau padaryti, tai šiandien daugiau negu pusę dienos varčiau, ieškau informacijos, kas įvyko per tas dienas. Tai nebus tų detalių tokių, kas kiek sunaikinta, kodėl, kaip sunaikino. Apžvelgsim bendrą situaciją, kokia situacija fronte, dar šiokių tokių paskalų, ką išgirdau, ką pamačiau ir kokią savo nuomonę turiu apie tai. Tai aišku, pirmiausiai gerai pailsėjau, dar ilsiuosi, po tokių atostogų sakiau, tikrai reikės atostogų, nes buvau išėjęs į kalnus, papuoliau į audrą, tai viena iš priežasčių, kodėl nebuvo darytas kontentas. Tikrai žinau, kas yra hipotermija dabar, kaip greitai galima prarasti temperatūrą kūno per audrą kalnuose, kai tu išeini su šortais ir maikutė lengvam pasivaišymui, kokiam 5 valandom 10 valandą, o audra prasideda 7, nes tu pasiklydai. Tai jau tikrai pasiklydai dėl to, kad, nu, gali kaltinti save tik tai. Nepaklausiau draugų, nu, bet vis dėlto išgyvenau, žinau, kaip išgyvent. Tai visas reikalas ir padėjo man išlikti gyvam, sakykime. Aišku, ten tikrai supratau, kad kalnuose aš jaučiuosi nesaugus. Fronto linijoje, vat kai kur dabar išvažiuosiu po 8 dienas, nežinau, tiksliai 8 ar 16 dieną. Bet ten išvažiuojam, galiu pasidžiaugti, pasitvirtinom projektą. Tai kur buvau išvažiavęs Kijeve prieš atostogas ten savaitę laiko. Derinom projektą žvalgybinį su žvalgybiniais dronais. Ta prasme, norim parodyti, ką gali lietuviški dronai. Tai šioje vietoje pagaliau pasitvirtinom, gavom leidimus, visą kitą. Ir išvažiuojam tenai, netestuoto, realiai dirbti pirmoji fronto linijoje su žvalgybiniais lietuviškais dronais. Tai aišku, gaila, kad pas mus spaudoja labai skelbiama, kad čia mes remiam karinę pramonę. Tai norėčiau paklausti nors vieno gamintojo, kas susiema karinę pramonę. Aš to neusiemu, aš tik tai gavau droną, susitariau su gamintoju, kad su juo aš važiuoju, jų finansuojamų produktų, kaip sakant. Tai aš išvažiuoju padirbėt, kadangi jį puikiai žinau jo taktinės charakteristikas, ten tikrai labai super duper padarytas jau dabar dronas, iš puoselėtas iki tiek, kad, nu, nežinau, belieka tik tai dėti detalės, kurios dedamos į brangiausius pasaulio dronus, tai pas amerikiečius, pas britus ir, na, turkus, man atrodo, dar. Turkų dronas, Bayraktaras, nežinau, turbūt kai kurios detalės irgi atitinka ir mūsų droną, tie patys gamintojai. Tai va, tokia trumpa įžanga. Aišku, dar kartą sakau, gaila, kad valstybė neprisideda man, gaila gamintojų, kai reikia, kad mes čia norim, mums reikia dronų, reikia to, reikia no, kai atėjo žmonės, pasakė, mes turim gatavą produktą, sako, žiūrėsim, galvosim ir taip toliau, galbūt padėsim, galbūt nupirksim. Nu, ta prasme, važiuojam dirbt, nesiskuskim, pažiūrėsim, gal jeigu dronas tikrai dabar jau ištestuotas buvo, iki tokio lygio jisai dirbo, dabar turėtų dar geriau dirbti. Tai va, trumpai apie tai, nuo ko aš pradėsiu, tai pradėsiu vėlgi turbūt nuo, kai visada, naktinio apšaudimų. Žinom, kad pirmas dalykas nukentėjo Krymo tiltas, jį buvo daug svarstymų, kaip jisai buvo sunaikintas, tiksliau apgriautas. Vienas dalykas aišku, kad tai buvo susprogdinta. Kokiu būdu, ten yra daug teorijų. Vieni sako, kad buvo pasiųsti dronai, kiti dronai tokie po vandeniniai, pusiau vandeniniai arba plaukiantis ant vandens. Tai viena iš versijų buvo, kad su akmenimis prikrautas motociklas vandens. Vandens motociklas buvo, nu, galbūt jis ir buvo, bet jis atliko tam tikrą kitą veiksmą, manyčiau, taktinį dėmesio atitraukimui. Bet tiek to, kad raketos būtų, nu, galimybė yra, sakykime, prancūziškas panaudojo, gal šedaunai nedaskrenda.
Bet šiaip aš sakyčiau, kad iš vandens turėjo būti ataka organizuota ir tai sveikinantai pavyko. Nes kadangi užblokavo važiuojamą dalį, o važiuojama dalim buvo 10% tiekiama ginkluotės į fronto liniją. Tai čia yra gerai. Aišku, būtų geriau, kad būtų dar geležinkelio tiltas sunaikintas, tai būtų idealu. Ir kas įdomiausia, kad tai susprogdinta ta kolona, kur yra grinai dar Ukrainos pusėje. Sekanti jau kolona yra Rusijos teritorijoje. Tai vat įsivaizduokit, ant kiek reikėjo operaciją tiksliai praskaičiuot, apskaičiuot ir tai padaryti. Vyrukai, kurie planavo operaciją, tai dirbo 100 balų, kaip sakau, 10-ukui. Nu, būtų galbūt 9-ukui, sakykime, nes nesusprogdino geležinkelio tilto. Bet rezultatas pasiektas, parodė, kad visos priemonės, kokios ten yra, jos yra vertos baronkės suskilę. Ir tiek. Nieko jie negali padaryti kol kas. Čia vatnikai gali rėkti, visi kiti prarusiški, kad ukrainiečiai praloš. Nepraloš, pasaulis palaiko. Kol pasaulis palaikys, ukrainiečiai tikrai nepraloš. Taip, Krymos tiltas, kaip ir aišku, po jo prasidėjo, daug kas sako, kad tai yra kerštas tos naktinės atakos, masinės atakos, naudojant kombinuotas netgi, naudojant dronus, raketas sparnuotasias kombinuojant taip pat su balistinėmis raketomis. Aš labiau linkęs laikytis tos teorijos, kurią visi palaiko ne vienas analitikas, kad tai yra Putino kerštas už grūdų politiką, nes jis norėjo gauti tam tikrų išlygų, tam tikrų pliusų, kaip aš sakiau, atidaryti Swiftą, prie Swifto prijungti banką, per kurį galėtų labai puikiai plaukti pinigai karui finansuoti. Tai šitas nevyko, tai dabar jisai pradėjo daryti tos atakas, kai mes matom, pirmo vakaro atakos buvo labai paprastos, tai tokios žvalgybinės, galima sakyti, iškrydo dronai aiškiom kryptim, būtent Odesa, paskui Nikolajevas, nu, kodėl į rytus, aš nežinau, į Charkovo pusę, kodėl skrydo, negaliu atsakyti, ką ten turėjom, o jį, tai yra Chersono pusė, bandė tiesiog prasimušti maršrutą, prasižvalgyti, kur yra kokios sistemos, iki kur gali dronas skristi. Toliau, sekanti diena buvo labai masinė oro ataka, jeigu neklysto apie 36 dronai, bendroji sumoji dronai ir raketos, tai ten buvo visas spektras raketų, nuo balistinių, sparnuotojų, tai yra kalibrai, toliau Iskander raketos buvo paleistos, kurios jau seniai nesirodė būtent, sakykime, oro atakose. Taip pat buvo panaudotos Onyx raketos, kurios paleidžiamas iš Bastion sistemos skirta pakrančio apsaugai. Jų balistika iš vis labai įdomi, jos skrenda ir paskui nusileidžia iki 15 metrų ir eina palei vandenį, todėl jas labai sunku aptikti. Tai realiai to pasekoj prieš lėktuvinės gynybos sistemas sunaikino, jeigu aš neklystu, 50% visų paleistų oro taikinių. Aišku, tada buvo smokta į grūdų sandėlius, elevatorius, sunaikinta 60 tūkstančių grūdų, tai yra du laivai, kurie galėjo išgabenti grūdus. Tai vat kaip Rusija sako, mes, jeigu mums neduosit, ir mes niekam neatiduosim. Nesvarbu, kad mes kariavom prieš badą, kad nebūtų bado, mes padedam pas Afrikos valstybėms. Čia Afrikos valstybių lyderiai buvo atvažiavę, derėjosi, bandė įtikinti Ukrainą nusileisti. Atsimenot patys, čia prieš 2-3 savaitės, gal daugiau, tokį cirką suorganizavo, nu, o dabar paėmė ir sunaikino jų grūdus. Tas skirtus toj pusėje. Tai čia Turkija irgi pradeda savo žaidimą žaisti. Kai matom Turkiją, vienas iš variantų, kad panaudos savo laivus, kalbos eina apginti konvojams, o antras variantas yra toks, kad daryti išvežimą iš Odesos per Rumunijos teritorinius vandenis, plaukti iš Odesos į dešinę, palei krantą, sakykime, kur galima plaukti, yra tenai laivybos kelias, iki Rumunijos, Bulgarijos ir plaukti Turkijos vandenis ir tada jau saugiai išplaukti. Tai tokia vat susidarė situacija su grūdais, kurią Putinas dabar bando sau panaudoti kaip, nežinau ką, kaip pliusą, kuriuo galėtų sau pasidaryti didelius
pliusų susidėti prieš savo visuomenę, kad aš dar vis dėlto esu galingas pasaulio valdovas. Kaip sakoma, bunkerio seniokas, bunkerio dėdukas. Tai su šituo kaip ir viskas aišku, toliau mes turime fronto liniją. Fronto linija, jinai yra įstrigus iš tikro Baltarusijoje, kaip ir žinom, nieko gero, tai pasienio zonoje vyksta mokymai. Eilinį kartą niekas ten nesikeičia, kol kas neformuomos jokios puolimo grupiruotės. Daug mokymų vyksta Lenkijos pasienyje. Tai ten, kas ką daro, vėlgi nėra aišku, kam ruošiasi, galbūt ruošiasi kovai su vakarais. Čia daug yra tokių pamąstymų, nes bunkerio senelis pasakęs yra, kad vakarų Lenkija vis dėlto yra Stalino dovana Lenkijai. Tai galim supras, kad jeigu ne Ukraina, tai sekantis taikinys Lenkijos vakarai. Nu, čia pasvarstymas įdomus bunkerio dėduko. Toliau mes turime Černigovo, Sumų ir Charkovo kryptį. Tenai mūšiai nevyksta, bet vyksta artileriniai dueliai ir naudojant lėktuvos apšaudomos pasienio zonos, pasienio gyvenvietės. Tai tokioje vietoje kol kas ten intensyvumas nemažėja, kai vyko, tai vyksta. Toliau pati sudėtingiausia turbūt situacija yra Kupianskas limanas. Apie tą grupiruotę aš buvau minėjęs, pirminiai skaičiai rodė 120 tūkstančių pritraukta Rusijos kariuomenės. Ten apie 7-800 tankų, 300 buvo 50, kažkas tai 500, o jis vašau 700 haubicų, ar 500 haubicų, dabar neatsimenu, tiksliai reikia pasižiūrėti. Sekundę, 700 tankų, jo haubicų, RSZO sistemų kažkur apie 300, tai yra reaktyvinių salvinių sistemų ir apie 4000 šarvuočio. Sakykime, kai kas čia sako, kad yra daug šarvuočio, per daug, aš sakyčiau visiškai nedaug, jeigu dengti kokius 900 tankų, tai kas tai yra 4 šarvuočiai vienam tankui, nėra daug, 4-5 šarvuočiai. Ta prasme BMP, tai čia yra panašus reikalavimas, o jeigu imame skaičiais 4000 šarvuočių yra grubiai 32 tūkstančiai karių plus 3 ekipažas. Tai vat 32 tūkstančiai plus dar 3 tūkstančiai, 35 tūkstančiai karių. Tai nėra daug iš 120, reiškia visi kiti yra lengvieji pėstininkai, artileristai ir tankistai. Grubiai skaičiuojama, kad yra apie 50% būtent pėstininkai, kurie šiuo momentu tikrai vykdo pačias žiauriausios operacijos dalį. Pirmuoju momentu jiems pavyko prasiveržti ten tą 510 dieną pagal gautą informaciją, kažkur pasidarė plasdarmus ir toliau jų puolimas buvo sustabdytas. Taip, jie naudoja gyvąją jėgą, o gyvos jėgos jie atrado gerus šaltinius, tai yra dėka Prigožino. Prigožinas tik tai vykdė verbavimą, o dabar būtent verbavimą kalėjimuose, tai dabar, sakykime, karinė administracija, dar kaip galima tai išreikšti, nusprendė ten pat pasipelnyti gyvąją jėgą, pasipilti dalinius, tik tai savo norų priverstinai pasirašant sutartis. Nežiūrint, už ką tu sėdi, kaip tu sėdi, pažadas atitarnavus pusę metų išlieka tas pats, tave paleisim be įrašo su gražiu backgroundu, bet neaišku, kaip jiems ten seksis, nes abejoju, kad kas norės paleisti taip lengvai tą gyvąją jėgą, kurios ir taip trūkumas yra didelis. O kalėjimai yra pats geras pasipildymo šaltinis, nereikia ieškoti. Atvažiavai, surinkai, išsiuntėjai, apmokėjai ir pirmin. Tai šitoj vietoj tą ir daro dabar, taktiką naudoja labai įdomią, būtent limano kryptį, kaip teko girdėti. Pirmiausia eina kuopa, už kuopos juda vienas arba du specnazo daliniai, tai greičiausiai desantininkai arba jūrų pėstininkai. Ir kas įvyksta? Šitie, aišku, vargšeliai, galima sakyti, Z junginys žūsta, sužeisti, pasilieka. Aišku, visa ugnis buvo koncentruota į juos ir iškart išneria profesionalai ir įsivelia į artimą kontaktą. Tai va šitoje vietoje tokia dabar taktika naudojama būtent
rašistų, jinai nieko naujo neparodė, tik tai, kad judama didesniais padaliniais, ką Prigožinas naudoja mažus padalinius, mažesnius padalinius, bet lygiai taip pat bangomis. Tai šito vietoj pažiūrėsim, kaip sėksis, bet kol kas technika nebuvo įvesta. Tas, kaip aš sakiau, kad ruošiamas geležinis kumštis, aš vis dėlto laikausi tos nuomonės, kad turėtų būti geležinis kumštis, jeigu tiek sutelta, bet ta technika sutelkta gali būti neveltui, kaip ir atsimenam, pirmosiam karo dienom po vasario 24 buvo rasta kolona 70 km, jinai, kaip sakant, nesikeiksiu, baum ir dingo. Tai čia lygiai tas pats, sutelkta didelės technikos kiekis, kadangi tai yra lengvas privežimas iki fronto linijos per būtent viršutinę dalį, tiesų susisiekimas per sieną, įmetėm, geras kelias ir ta technika stovi. Aišku, gali būti, kad jinai bus permesta kažkur kitur, mes to dar negalime sakyti, nes šiam momentui situacija vat, šitoje vietoje yra tokia, kad vyksta, galima sakyti, pozicinis karas, kad kažkokios didelės pažangos padarė rašistai, tikrai nepasakyčiau, kol kas arba mes neturim tiek informacijos, bet kad didelio prasiveržimo nėra, jeigu ten atmušė kokį, kad ir 10 km, tai čia nieko nėra palyginus su normaliu kontrpuolimu, kas turėtų būti. Aišku, su kontrpuolimu užstrigo ir ukrainiečiai, aš manau, kad daugelis tai supranta. Ir apie tai gal biškį dėsiu irgi pasvarstymus, kodėl strigo kontrpuolimas, kaip, sakiau, pasvarstysim. Toliau mes turime Bachmuto kryptį, tai čia kaip ukrainiečiai teigia, puikiai jie kovoja, po biškį juda, užsiėmė placdarmus, neblogus placdarmus, tai yra arčiau Klišievkos, jau išėjo šiek tiek į priekį, Klišievka gaunasi, kad pusiau apsupimime, tai vėlgi nevaidykim, apsupimime valdo aukštumas iš aukštumų, kur matosi Klišievka ir galima ją atakuoti visom turimom priemonėm. Tai vat šitą operatyvinę dalį jie tikrai valdo. Toliau iš ten jie valdo Bachmuto dalį, puikiai spaudžia ir ten neleidžia važiuoti rezervams. Berchovkoje lygiai taip pat mūšiai vyksta, ukrainiečiai po biškį juda į priekį, įsitvirtina naujose pozicijose, bet labai labai silpnai. Bet už tai neleidžia rusams, sakim, pereiti į kontrpuolimą ir jų išstumti iš tų pozicijų. Tai Bachmutas išlieka vėlgi tikrai vienas iš karščiausių taškų šiam momentui. Ir manau, kad jisai tik tai turi laiko klausimą, sakykime, kada Bachmutas bus apleistas rašistų, nes jį išlaikyti tikrai bus sunku dėl logistinių klausimų, turbūt lengviau bus atsitraukti, bet politiškai tai bus didelis pralaimėjimas būtent Rusijos pusėje. Tai va toliau Klišievka apsupta irgi galima sakyti iš abiejų pusių, tai yra dalis ties Andrijivka, tai yra piečiau Klišievkos, tarp Bachmuto ir Klišievkos yra šiaurinė Klišievkos pusė, o ten jau judama link Andrijivkos ir Kurdiumovkos. Tai šitoj vietoj, vėlgi, kaip ir sakau, gaunasi didelis spaudimas Klišievkai, kur manau, kad greitesnis laiko tarpas parodys, artimiausias laiko tarpas, tiksliau, parodys, kaip greitai rašistai atsitrauks iš tenai. Kai atsitrauks iš tenai, sekantis etapas turėtų būti Bachmuto kritimas. Toliau turime, sakyčiau, Avdijevkoj. Situacija tokia, kad ten nuo 14 metų, kai įsitvirtinė Ukrainos pajėgos, taip ir laiko gynybą. Po biškį judėdamos į priekį, kaip sakoma, besivalo, bet tai yra daugiau pozicinis karas. Taip pat toliau yra Uhledaras. Uhledaro kryptyje šiek tiek yra prasiveržimo, bet vėlgi sakau, matau daugiau strigimo. Zaporižės kryptyje Takmako link pajudėjo, bet pajudėjimas yra 2-3 km turbūt per savaitę, tai čia yra visiškas strigimas ir manau, kad daugelis supranta, nesvarbu, kad mes turim palaikymą iš vakarų pasaulio galingųjų, kad visi suprantam, kad antram pasauliniam kare irgi pirmiausiai vyko prasigraužimas, tada, kai prasigraužė pirmas, antras, trečias linijas, išėjo operatyvinį gilumą ir tada jau pajudėjo sąjungininkai link Paryžiaus. Bet čia aš manau, kad yra tik tai bandom paguosti ukrainiečius, aišku, mums lengva kalbėti šono, man, sakyčiau, nėra taip lengva kalbėti, svarstyti, nes aš tuo klausimu tikrai su jais pačiais diskutuoju fronto linijai, kada būnu, arba kartais per visokius messengerius bendrauju, tai kai kas sutinka, kai kas tiesiog pakraipo galvą,
yra, nu, tikrai sudėtinga. Iš šono, kad kalbant, atrodytų, sakytumėt, visi yra lengva patarti, taip čia kaip pas mūsų krepšinio, visi krepšinio teisėjai, tai dabar pasidarėm visi tipo karo ekspertai. Aš savęs nelaikau karo ekspertų, žmogus tiesiog turiu karinį įsilavinimą, tą pradinį galbūt bakalauro, tai man to užtenka, iš to aš galiu matyti pakankamą vaizdą susidaryti, pagal kurį galiu pats turėti savo nuomonę ir galiu mąstyti, kaip aš daryčiau toj situacijai. Netgi ir patart, kitą kartą tenka diskutuoti, geriau ar blogiau padaryti, bet priema sprendimą būtent ukrainiečiai. Tai dėl to buvo kryptis, vėlgi sakau, žvalgybinė su dronais, iš su kuriais aš galiu duoti tam tikrą informaciją. Tai šitoj vietoj Zaporožės krypti, kaip ir minėjau, yra lengvi prasiveržimai, vyksta įsitvirtinimas tuo ir laukiamas tipo padarytas plasdarmas, po visi rėmė į pirmasias linijas, jau kai kur ir užimtas pirmosios linijos, kaip ir turėtų artėti link antrųjų linijų. Taip daug kas planuoja, kad ten įvyks prasilaužimas rugpjūčio pabaigoj, kaip daug kas sakė tų pačių ukrainiečių analitikai, kurie karo ekspertai, kad čia 3-4 savaitės jau dabar vėl tempiama guma, kalbama tai, kad reikalinga aviacija. Nu, aš sutinku, kad jinai reikalinga, bet reikalinga, vėlgi dar kartą pasakysiu, kad tokioje operacijoje aviacija vien tik tai neįspręs, automatiškai reikalingas visas kompleksas. Ne tik F-16, kurių nori, nes realiai įskristi ir pavojo sunaikins. Tai jeigu dabar į dronus, įsivaizduokit, Mavikas skrenda, kuris kainuoja apie 3000 eurų turbūt, šaunama Thor raketa. Tai logika kur, tai įsivaizduokit, kaip pamatys lėktuvą, kiek torų įskris, nu, torai, visi kiti ir taip toliau. Tai įsivaizduokim, tai bus tikrai sunaikinta ta eskadrilė, ar dvi, ar trys, jos kokios ten kiek vienetų bus. Ir baigsis tuo, kad tada, sakys, mums reikia avak lėktuvų ir visu kito. Taip, būtent, kad F-16 dirbtų pilnumoje, reikalinga visas spektras priemonių, tai yra žvalgybiniai lėktuvai, avak principų, kurie surenka radioelektronines priemonės, tada jie daros, turi savo tam tikras priemonės, aktyvuoja radarus, tolimo nuotolio raketos, kurios numuša radarus, kai sunaikinama išvedama prieš lėktuvinės sistemos, tada jie pradeda savo darbą dirbti. Tai čia aš manyčiau, kad yra tikrai sudėtingas klausimas, o jiem pagrindinė reikia nugabenti raketas. Tai šiai dienai raketų gabentojus jie turi, tai yra Heimersai, visi MLRS sistemos, kurios yra duotos, mačiau ir prancūzai jau davė savas, tai sakykime, jeigu aprūpinas raketomis, jos gali atsidurti ten, kur reikia ir be lėktuvų pagalbos. Tai šią momentą vis dėlto laikausi tos nuomonės, kad lėktuvai yra perteklinis dalykas pagal šitą situaciją arba bus labai didelį nuostolį. Aišku, raketos lėktuvai yra pigesnės, bet už tai lėktuvai kainuoja didelius pinigus. Toliau turime Chersono sritį. Chersono srityje niekas nepasikeitė. Visi mūšiai vyksta Antonovkos tilto rajone. Tikrai ten, kai sakau, kažkas ruošiamasi. Tai vat, ir iš ten rašistai būtent iš Chersono pusės apšaudo, iš kairio kranto apšaudo dešinį krantą. Neduoda žmonėm ramiai gyventi. Tai šitoj vietoj aš manau, kad reiktų dėti tašką ir daryti bendras išvadas, tai kad gauname šachmatų situaciją patas. Kol kas ir viena pusė nežino, ką daryti, ir kita pusė nežino, ką daryti. Ir abi pusės saugo savo rezervus. Tai kaip, kodėl saugo, galima spręsti, kad ukrainiečiai šiai dienai įmetė tik 3 brigadas, kurios buvo paruoštos. Pagal britų žvalgybą, šiai, jeigu neklystų, buvo paruošta 17 brigadų ar 14, dabar neatsimenu tiksliai. Tai įsivaizduokim, kad dar koks kiekis yra praktiškai 3 divizijos turėtų būti, jeigu neklystų, paruoštas. Tai šiam momentui ukrainiečiai tikrai turi pajėgumų, bet puikiai supranta, kad jeigu jais pasinaudos neteisingai, tai bus patirti didelį nuostolį. Tai jie laikosi tos britiškos taktikos, atsargios, lėto judėjimo, taip prasigraužimas mažom grupelėm, skirtingose taškuose. Ir tokiu būdu lėtai, bet užtikrintai judama į priekį. Amerikiečiai, vokiečiai šitoj vietoj turi daugiau patirties. Vokiečiai labiau, sakykime, iš antro pasaulinio karo supranta, kas yra sudaryti smūgį į tam tikrą tašką. Amerikiečiai, iš, galim sakyti, puikiai tai parodė Irako kare, kai 3 divizijos judėjo iš skirtingų pusių, šiaurė, pietus, centras ir, sakykime, pietus. Ir priešais juos jie priešakiniai batalionai, kurie praktiškai be pasipriešinimo
smogdavo ir eidavo toliau, be sustojimo. Tai vat, ten irgi buvo paruošti milaugai, galbūt sakysim, tas buvo, anas buvo, bet esmė tame, kad jie nesisatskino turėdami nuostolius. Šitoje vietoje rusai irgi nesisatskino, iš tikrųjų jie minų laukus įveikinėjo labai paprastu būdu, atvažiuoja vienas tankas susprogo, antras tankas susprogo, trečias tankas susprogo, o ketvirtas rado pravažiavimą ir tada per ten pradeda važiuoti. Tai rusai naudoja tokią, sakykime, išminavimo taktiką, apėjimo taktiką. Zaporižės krypti, kai sakyčiau, aš tikrai laikysiuos tos nuomonės, kad nėra efektyvu daryti kontrpuolimo be prieš priemonių, kurios sugebės išminuoti minų laukus arba padaryti perės minų laukuose. Tai šitoj vietoj aš laikausi nuomonės, kad vis dėlto situacija sustojo, dabar įstygo pozicinėse, sakykime, vyksta pozicinis karas, ten kontrpuolimų negalėčiau pavadinti, čia yra mano nuomonė, dar kartą pasikartosiu, ir ukrainiečiai persvarsto kitus planus. Manau, kad ruošia kitą planą, galbūt nebus taip greitai, kaip mes norėtume, arba mes norim to kontrpuolimo greito, to nebus. Dabar jis yra įstrigęs ir turės kažkas būti naujo. Tai vat apie kontrpuolimą galima sakyti taip, kad laukiam naujų sprendimų, naujų idėjų, kaip apeiti rašistų gerai įtvirtas pozicijas. Čia buvau šiek tiek dar pasižymėjęs pasikalbėti. Taip, vėlgi, visi girdėm, Ukraina strigo korupcijos skandale, nuo šito jie vis negali atsikratyti, nežinau, kiek yra tiesos, kalbos eina, kad išplautas 1 milijardas eurų, dolerių, tiksliau, tai yra praeitais metais, kada karas prasidėjo, tipo ginkluotės pirkimui, ten yra daug dalykų, tai dabar šitas skandalas tikrai krečia, būtent ukrainiečių vyriausybė, Zelenskio komanda, kad nes tai pradėjo tyrimus ir britai, ir amerikiečiai, pinigų plovimo, čia tikrai nėra gera medalio pusė, patys ukrainiečiai supranta, kad tai yra negerai, kariai kariauja tam, kad to nebūtų, o valdžia vis dėlto grįžinėja prie senų dalykėlių. Aš negaliu teikti, kad tai yra, bet jeigu jau kalbos eina, reiškia, kažkas vyksta ir kažkas buvo padaryta neteisingai. Tai žiūrėsim, turės kažkas įvykti, sakim, politiniam būtent gyvenime, kažkokios pertvarkos. Tai aišku, tas pats bulvių skandalas, paskui barabanų skandalas, kai buvo užkeltos kainos pirkimams, nu, tikrai yra nesuprantama. Gal vis dėlto turėtų pradėti galvoti apie gerovę ne savo, o valstybės, tam, kam yra išrinkti. Tai yra akivaizdžiai, jeigu tikrai išplovė milijardą, tai yra, nu, nepagarba sąjungininkams. Bet sąjungai šito nepaliks. Tikrai galiu atsakyti, nepaliks. Amerikiečiai puikiai žinom, kad su išdavykais susitvarko, dabar galbūt nieko nedarys, bet po pergalės ukrainiečių bus susitvarkyti ir su šitais žmonėmis, kurie organizavo visą pinigų plovimą. Tikrai to nepaliks ramybė, nes jiem reikia atsiskaityti prieš savo rinkėjus. Tai toliau Prigožinas atsirado, visi girdėjot, Prigožinas savo stiliuje, Baltarusijoje, savo stovykloje, su vėliava, ten pritraukė kažkur virš 2 tūkstančių karių savo. Aišku, jie yra neginkluoti, tik tai su technika, tai kas ta technika, guazikai, sunkvežimiai, statybinės mašinos, autobusai. Tai dabar tenai suvažiavo Wagnersai ir jisai aiškiai pasakė, mes padarėm viską, dabar mums gėda buvo su jais kariauti, todėl mes nesivelsim, kad mums nepadarytų gėdos kariuomenė. Kariuomenė nemoka kariauti, mes vienintelį moka kariauti ir mes išėjom į Afriką tvarkyti reikalų, tai yra daryti biznio. Biznis yra svarbiau negu karas. Tai šitoj vietoj irgi yra įdomių dalykų, nes jie Pietų Afrikos Respubliką ruošiasi vėl vykti, tenai įvedinėti savo tvarką. Nežinau, kaip jiems seksis, nes ir britų, kiek matom, pagal informaciją, SAS jau yra paruoštas kontrpriemonės organizuoti, sakau, ten Prigožinas šiai dienai turi gerą užnugarį. Tikrai turi gerą užnugarį, nes kai manau, kad ir vakarykštis Girkino areštas, sakykime, tai yra susijęs su Prigožinu. Tikrai ne dėl to, kad bunkerinį dėduką išvadino bailiu ir visų kitu. Ir vis dėlto tik apkaltino ekstremizmu, o ne valstybės išdavimu Girkino, tai vėlgi parodo, kad šitoj vietoj
jo dar prisibijo galbūt, dar gerbia ir bandys atplauti smegenis. O antras dalykas, jis suėmė tyrimo komitetas, ne FSB. Nes jeigu būtų apkaltintas pagal straipsnį Rusijos tėvynės išdavystė, tada turėtų jį perimti būtent FSB. O FSB, žinom, kad jis Girkinas dirbo su FSB. FSB jo yra stogas. Tai reiškia, čia dabar vėlgi prasideda klanų karai. Vienas iš pavyzdžių, kad yra klanų karai ir bandys jam paaiškinti, ką galima kalbėti, ko negalima kalbėti ir taip toliau. Čia manau, kad Prigožinas, viena iš sutarčių su bunkeriniu dėduku buvo Prigožino pažeminti būtent Girkiną. Nežinau, čia tik tai pamąstymas yra. Toliau Prigožinas, kaip aš sakau, iš Baltarusijos tremtyje pradės daryti biznis su Afrika, bet manau, kad tai tik tai laiko klausimas, kiek ilgai jis gyvens. Čia manau, kad išvykus į Afriką gali visko įvykti. Gyvenimas toks. Šiandien gyvas, rytoj jau negyvas, garbingos laidotuvės, Vagnerių kapuose bus palaidytas ir, nu, viskas. Galės gyventi ramiai, kaip sakoma, juokauju, gyventi negyvens, gyvens tik prisiminimuose. Bet tai yra banditų, teroristų, privati organizacija po pridengiama valstybės aukščiausiam lygmenyje. Ir dar kartą tai rodo, tu gali padaryti viską, ką tu nori, jis tai ir padarė. Buvo konfiskuota tas, o paskui gražiuoju būdu viskas gražinta. Taip nebūna. Aišku, turi būti kažką turėti, kad viską tai gražintų. Reiškia, dėdukas, tiksliau Prigožinas, puikiai tai viską išmano ir tam tikras žaidimas savo sužaidė. Grįžtant prie Girkino, gali būti vienas iš variantų, kad reikia jį nudaigoti. O kur geriausia nudaigoti? Rusijos kalėjimuose, kaip visada. Kalėjimuose, tą tardymo izoliatorija, kadangi, kaip ir žinom, kad jis yra nuteistas už Boeing MH17 reisą, kur paleido prieš oro gynybos raketą ir numušė civilinį reisą. Tai šiam momentu jis yra tikrai nuteistas už tai ir manau, kad bijo bunkerinio senelio komanda, kad jis gali daug ką papasakot, to ko nereikia žinoti visam pasauliu. Tai šitoje vietoje dar viena teorija. Viskas, kaip sakoma, dėkui, kad stebite, dėkui, kad spaudžiat like, dėkui, kad prisidėt prie Contribee. Aišku, galbūt šios dienos formatas, dar kartą sakau, toks biškiai paviršutinis, nelabai gilus, bet tikrai atostogos, štai atsiprašau, pasitaisysiu po atostogų, dar kitą savaitę atostogų, grįžtu ir kipsiu į darbus. Aišku, tikrai sakau, norėjau atsipalaiduoti po pusantrų gerų metų, tikrai tai ar padariau. Viskas. Dėkui už gerą žiūrėjimą, už komentarus, norit kažko klauskit, bet durų klausimų tikrai nesakinėsiu, o į normalius klausimus, kurie bus komentaruose, aš tikrai atsakysiu, jeigu tai bus mano kompetencijos ribose. Manau, kad rytoj susimatysim, jau grįžtu po biškį į vėžes.